Dominikai, kas buvo sunkiausia šiandien ypatingai po didžiosios pertraukos, kad paleidot rungtynės? Sunkiausia buvo tikriausiai ateiti vėl su tokiu pačiu nusiteikimu, kaip atėjom į rungtynės nuo pirmų minučių, pirmus 2 kėlinius. Ir sunkiausiai sekėsi mums gynyboje dirbti. Labai daug prasileidom, aišku, pačios nepataikėm, bet tas rezultatas tikrai nebuvo. Neatspindi taip, kaip mes, ta prasme, blogai čia atrodom. Mes nesam tokios prastos, kad toks rezultatas būtų. Aš manau, viskas gerai, aišku, sveikinu Šiaulių ekipą, bet yra kaip yra. Atsarginių žaidėjų suolelis kur kas trumpesnis, turbūt irgi vienas iš akcentų buvo po didžiosios pertraukos, nes labiau pailsėjusios šiaulietės atrodo su didesnė energija kildavo nuo suolo. Irgi yra tas faktorius, bet aišku, čia mums pritrūko, manau, noro gintis, nes viskas per gynybą, aišku, neapsigynėm ir automatiškai neužpuolė, tai tas ir lėmė turbūt. Ir dabar pabaigoje asmeniškai klausimas tau, kas sunkiau, ar RKL B divizione žaisti, ar Kėdainių rajono lygoje sužaisti, ar čia suvadovauti vyr trenerio poste Open Smart VM LKL rungtynėse? Aišku, kad čia suvadovauti vyr trenerio poste, aišku, pats sunkiausias dalykas čia. Turbūt sunkiausiai buvo nusiteikti, aišku, pačiam. Dabar pats turbūt galvoju, kad čia ir per mane gali būti, kad pralaimėjom, bet turbūt visiems tokias mintis ateina, kaip pirmą kartą treniruoju, bet matysim toliau, kaip bus. Treneri, nors pirma rungtynių pusė iš pirmo žvilgsnio buvo kažkiek sunkesnė, ką didžiosios pertraukos metu ten pakeitėt, kad po jos visiškai kitokie išėt? Jo, pirma rungtynė pusė buvo sunkesnė turbūt dėl to, kad jie turėjo trumpesnę rotaciją šiandien rungtynėse, kol turėjo jėgų, jie to laikėsi rungtynėse artimiau. Tai tą ir akcentavom, kad reikia išlaikyti tą patį agresyvumą ir intensyvumą. Ir antroji pusėje turim nulaužti tas rungtynės, tai taip ir atsitiko. Ir įvedėm tik tais konkrečias kelias korekcijas ant jų derinių, kas tikrai pasteisino ir tasai nulėmė tokį rezultatą. Kiek ilgesnis atsarginių žaidėjų suolelis ir šviežesnės žaidėjos galbūt padėjo taip pat siekti tokio rodiklio? Tai vienareikšmiškai, kaip ir sakiau prieš tai, tai čia buvo vienas iš kertinių faktorių, nes mes žinojom, kad mes turim ilgesnį suolą ir, sakykime, lygesnį suolą, tai tasai mums ir pasitarnavo. Tai nežinau, tai buvo mūsų stiprybė ir mes šiandien tuo naudojamės. Apie Keilos Cooper pasirodymą, žaidėja nauja, tik atvykusi čia į Lietuvą, bet šiandien aikštelėje pasirodė iš pirmo žvilgsnio, gebanti daryti viską. Būtent, jo, tai mes, kaip ir minėjau prieš rungtynės, dar nežinom tiksliai, ko tikėtis iš jos varžybinėje aplinkoje, bet aš sakyčiau, jinai, nesakysiu gerai, kad viršijo lūkesčius, bet tikrai pateisino.